Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida iš Kievo pusės 422. Magijos kupinas skaičius gale 2, pirmas skaičius 4, sudėjus galinius 2 skaičius gauname 4, jeigu pirmą skaičių padarinsim iš 2, gausime 2, ir čia galima kombinacijų tų pridaryti įvairiausiai, ir čia yra tokia paslėpta matematinė magija. Dėkuoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, dėkuoju visiems, kad remiate mūsų visą komandą, ir dėkuoju tikrai visiems nuoširdžiai už persiunčiamus pinigėlius tiek į komiko teatrą, tiek ir Patreon sistemui, ir ačiū, kad siunčiate mums įvairiausią medžiagą, ir mes jūsų nepavedam, mes dirbam jums visiems ir savo, aišku, savo šeimom, jūsų šeimom, mūsų vaikam, anūkam, ir kaip didžiausias vato įrodymas vėlgi. Lietuvos šeimų sąjūdis, čia gera žinia, parašė peticiją, teisinė peticija, nes yra dar toks peticijų puslapis, kur ten galima peticijas rinkti, rinki parašą, ir tai jokių pasiekimų nėra. Tiesiog kažkas paskaito, sako, nu jo, jie ten biški peticijuojasi ir kapstosi. Peticija, kurią siunti Seimui, kaip ir aš esu siuntęs dėl įstatymo pataisos, vietos savivaldos įstatymo, dėl priesaikos, kad dingo žodžiai Lietuvos Respublikos, kad jie būtų įrašyti. Mano peticija priimta, pranešta, kad turės svarstyti Seimas ir mane kviesi tą svarstymą išreikšti savo nuomonę. Tai Lietuvos šeimų sąjūdis parašė peticiją į Seimą dėl gyvenimo įgūdžių ugdymo programos. Ir ta peticija yra priimta, ir čia matote, atsakymas parėjo iš Seimo, kad peticija priimta ir jie privalės ją svarstyti. Seimas privalės į Seimo posėdžių salę išnešti šitą klausimą, garsiai svarstyti, ir čia jau pamatysim tikrai visas opozicinės jėgas, ar jos palaikys visą šitą mūsų pasiūlytą įstatymo pataisą, ar palaikys panaikinimą šitos neparuoštos realiai programos, mokymo programos vaikams, nes nėra nei pedagogų, nei metodinės medžiagos, nei knygų, ir apskritai matosi, kad visą lytiškumo dalį ruošia absoliučiai nekompetitingi, patys gyvenimo įgūdžių neturintis lektoriai, čia kabutėse sakau, visi tie lektoriai susiję su vienai par kitaip, su LGBT, šaikutė, gėjų lyga, visokiom seksualiniam mažumom, ir jie moko tik tai savo moksliuką. Jūs visi vaikučiai turite būti homoseksualus ir keisti lytis į šiferį, kibirus ir seną ruberoidą. Nu, aš čia ironizuoju, bet realiai tai akivaizdžios spragos šitoje programoje, ir jinai turi būti panaikinta, kol neatsiras normalios paruoštos programos, vadovėlių ir mokymosi medžiagos metodinės, iš ko mokytojai realiai turėtų mokinti. Ir bus išgirsta ir normalios tradicinės orientacijos ir tradicinių šeimų nuomonė ir balsas. Čia yra gera žinia. Kita gera žinia atskriejo iš Amerikos. Žmonės mums atsiuntė informaciją, kad lietuvis lenktynininkas Malukas yra tokių analogiškų lenktynių kaip Formulė 1, IndyCar, žvaigždė. Jisai laimi etapus, tiesa, paskutiniam etape, kaip man parašė, jis truputėlį nusivartė, kaip sakoma, bet iš tikrųjų, jau kai laimi bent jau vieną etapą, tu esi žinomas, o tai yra žymiausios, turbūt svarbiausios automobilių lenktynės Amerikoje. Jie tokį padarė analogą kaip Formulė 1, tik ten žiedų važiuoja, ir tas žvaigždėtas lenktynininkas yra lietuvis Malukas. Iš tikrųjų džiaugiamės, kad ir Amerikoje lietuviai garsina Lietuvą, vien jo pavardė lietuviškai taip skamba, ir čia džiaugsmas mums visiems, kad lietuviai, dar kartą pasikartosiu, tikrai nėra kokie nors nevykėliai, jie pačiose aukščiausiose, didžiausiose, svarbiausiose pasaulio arenose skina pergalės. Čia irgi gera žinia. Važiuojame toliau. Eilinis
Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos veikėjas taškėsi svetimais pinigais. Konstantinas Ryčkovas, kaip nekeista, vėlgi tokia nelietuviška pavardė, visai nelietuviška pavardė Kosti, toksai biški Ryčkov, toksai biški jisai. Neturėdamas vairuotojo pažymėjimo, nešė sąskaitėlės už kūrą. Vėliau, kaip savivaldybės kontrolierius pradėjo tikrinti ir čia kilo tas čekučių skandalas, jisai, taip sakoma, galimai atgalinė data pasirašė sutartis net 3 dėl automobilių panaudos su vairuotojais. Ponas didelis, jį vežioja vairuotojai ir tie vairuotojai, vienas yra iš Druskininkų, kitas iš Vilniaus, trečias vairuotoja iš Anykščių. Iš Anykščių atvažiuoja per visą Lietuvą maždaug 240 km pavežti poną į kitą Druskininkų kraštą. Ir kūrą jisai pylė iš 20 kortelių. Ir skirtingų rūšių. Benzinas, dujos, dizelinas, trūko dar, kad tik tai imtų maišelį vartot acetoną, arba būtų koks nors vandenilinių varomas automobilis ir elektromobilis. Tai tada būtų pilnas komplektas visų įmanomų automobilių. Jo. Ir čia šitas gražuolis jau prilipo STT, susidomėjo ir čia net nereikia sakyti, kokios partijos atstovas. Aš aišku jau pasakiau, bet visi šitie daugiausiai prilipę į žiauriausias, šlikščiausias čekučių klastojimo istorijas įsipainius, vienos ir tos pačios šlovingos, priminsiu, vertybinės kabutėse partijos TS LKD, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų veikėjai. Kaip čia, vat, kaip nenustebina, pamatai tik tai kažkurį skandalą, tai telefoną pavogė kokį nors, tai suklastojo čekučius ar ten svetimą kūro čekutį atnešė ir sako, čia aš važiavau. Ir net nereikia žiūrėti, kokios partijos atstovos. Tiesiog tokia vertybinė šaika. Tiesiog žmonėm jau dabar, manau, kad akis atsivėrė ir visi suprantam. Negalima šitos partijos apskritai prileisti net arti, net per 10 km prie bet kokio valstybinio pinigėlio ar biudžeto. Tiesiog negalima jų prileisti prie valdžios, jie negali būti renkami. Judame toliau. Andrius Kubilius eilinį kartą dreptelėjo. Du, aš taip įsivaizduoju, kad jisai čia jau ne pirmą kartą svaiksta, stipriai svaiksta. Gal žolė kokia sena papolė užrūkė ir jam davė per galvą. Gal pasišiaip problemos atsirado smegeniniai ir tas vakumas taip jau, kaip sakyt, taip užspaudė jam galvą, kad jisai nežino, ką kalba. Taip jau gali būti, nes žmogus sako, kad mes jau pralenkėm visą Europą, net ir Japonija, nežinia pagal ką. Nu, sprendžiant iš, reiškia, įvykių, kurie čia aplinkui kasdien duodasi, tai pagal vagiamų telefoną, kur praeitoj laidoj rodėm, pagal pedofilijos atvejus, tai Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų partija, turbūt nei vienoj valstybei šitiek prisidirbusios partijos nėra. Ir matyt, dėl to jisai vardina, kad pagal šitos vagystės ir pedofilijos atvejus pralenkėm visą pasaulį. Kitaip paaiškint šitos sapalionės ir kleidėsių tikrai neįmanoma. Andrius Kubilius, europarlamentaras. Jau pralenkėm ne tik Portugaliją, Graikiją, atrodo, kad ir Ispaniją, ir didžiąją dalį centrinės Europos, bei esame tame pačiame lygyje kaip Japonija, bet svarbiausia yra tai, kad šiek tiek pralenkėme ir Estiją. Realiai žiūri ir netiki savo akim. Niekas netiki, sako, negali būt. Ir čia jis visai nesiniai prieš kelias savaitės sakė. Ir čia sakė po to, kai
visi ekonomistai jau sako, nu, čia prie šitos vyriausybės atėjo biški recesija, biški krizė. Priminsiu, kad pastarosius 2 metus Lietuva pirmavo pagal kainų kilimą, infliaciją Europoje ir taip lenkė visus. Dabar biški gal antroji vietoje, bet taip lenkė visus, kad buvo katastrofa. Euro zonos valstybė Lietuva sugebėjo pagal infliaciją, tai yra blogą ekonominį rodiklį, aplenkti visus. Jis buvo infliacija didžiausia. Šitas rodiklis buvo didžiausias ir blogiausias visoje Europoje. Nu, aišku, aplenkėm visą Europą. Galbūt net ir Japonija, kaip ponas pasakė. O gal aplenkėm pagal skolas, nes jau girdėjom ne vieną kartą. Skolinosi pinigus tam, kad paremti Ukrainą ir net Moldaviją. Skolinosi pinigus, kad sumokėti žydam 37 milijonus, skolinusi pinigus, kad dar kažkam atiduoti. Ir pagal skolas, tiesa, kitas ekspertas pasakė, kad visi yra skolingi, atspėkit kam, nepatikėsit, Indijai. Kaip padaryti, kad tos 20-uko skurdesnės šalys būtų mažiau prasiskolinusios. Ir visų pirma, prasiskolinusios Indijai skaičiai yra, na, siaubingi, tai yra... Ir čia, žinot, jau net nežinau, kaip komentuoti iš tikrųjų, kai per televiziją, čia ne šiaip kur, turgaus bobelės kažkokios, ar kažkur alubariai kažkokie dėdai susėdė prie laus, svarstė, kok pasaulio ekonomikos pojūčius, kur koks karas vyks ir kas skolingas. Ne, per televiziją oficialiai sakė, kad G20-uko tai yra didžiausių, galingiausių pasaulio 20-ukas susirinkęs, išsiaiškino, kad jie visi skolingi Indijai. Nu, tiesa, prieš tai Kubilius sakė, kad mes visus pralinkim ir tą 20-uką tame tarpe ir indus, kaip suprantu, tame tarpe. Va, tokie netitikimai, bet čia jau manęs nestebina. Važiuojame toliau. Mes vis kalbame apie tą gyvenimo įgūdžių programą ir kad tas jaunimo seksualizavimas, netiesos sakymas, vertimas realybės į kitą pusę, prigimtinės lyties, prigimtinių santykių, prigimtinės šeimos neigimas jau įgyjo tokius mastus, kad jis sako, nu baigi, taigi taip nėra, tagi visa programa yra tokia gera. O jūs pažiūrėkit, ką sako švietimo ir sporto ministras. Mokytojas gali naudoti ir papildomos literatūros medžiagos, gali ir to, kas yra rekomenduojama, nebūtinai jie remtis. Tačiau visgi paklaustas apie tai, ką turėtų atsakyti mokytojas, vaiko paklaustas apie tai, kiek yra lyčių, atsakymo neturi pats. Nežinau. Tai aš nesu ekspertas šitos temos. Ir tikrai galite klausinėti dabar, nežinau, apie fiziką, chemiją, biologiją. Tikrai visų klausimų aš jums neatsakysiu. Apie lytis. Kiek žmogus turi lyčių? Mes visi žinom, yra vyriška ir moteriška lytis. Švietimo ministras, kuris pasirašė gyvenimo įgūdžių programos įsakymą, kad ta programa būtų įdiegta, jis akreditavo lytiškumo ekspertus, tiksliau vieną organizaciją LGBT šaikai priklausančią, kad jinai dėstytų tą lytiškumą. Ir jisai pritarė šitos šaikos nuomonį, kad lyčių yra net nežinia kiek. Švietimo ministras. Tačiau visgi paklaustas apie tai, ką turėtų atsakyti mokytojas, vaiko paklaustas apie tai, kiek yra lyčių, atsakymo neturi pats. Nežinau. Aš nesu ekspertas. Ir kai švietimo ministras sako, nežinau, tai vengdamas tiesaus atsakymo, puikiai supranti, kad čia šita visa gyvenimo įgūdžių programa atsirado neatsitiktinai. Ir tai patvirtina mano išsakytus žodžius, kad čia yra tik platforma, ant kurios vaikų tvirkinimo, seksualizavimo ir smegenų išvirtimo į išvirkščią pusę visa programa bus ir įdiegta. Kaip neprisiminti, kad šitas, matyt, va, šitas švietimo ministras tikriausiai buvo mokomas tokio garsaus mokytojo, kuris dar visai neseniai gyrėsi savo pasiekimais vaikų lytiškumo mokyme. Ir jisai yra pedofilija
įtariamas jaunuolių, nepilnamečių, mažamečių tvirkinimo byloj teisiamas buvęs Seimo narys Bartoševičius. Štai. Iš tikrųjų, tai, kad čia sukėlė tokią audrą šitą temą, tai tik tai ir patvirtina, kad apie tai kalbėti reikia ir lytiškumo švietimo reikia mokyklose. Iš tikrųjų, ši tema labai stipriai yra išpučiama ir tai ir vyksta todėl, kad iki šiol nebuvo profesionalų, kurie galėtų juos tinkamai dėstyti. Dar atsimenu savo pamokas biologijos mokykloje, kuomet mokytoja praleisdavo sunkesnes temas, kalbant apie lytinius organus ir higieną pagaliau ir tos klausimus, kurie vaikus labai stipriai liečia. Pats būdamas mokytojų labai matau, kiek vaikai turi tų klausimų ir jie puikiai gali rasti nekokybiškos informacijos internete. Todėl šitoj vietoj mums labai svarbu yra standartizuoti šitą klausimą ir jį spręsti, o ne palikti vaikams patiems ieškotis kažkokios tai nebūtinai tikros ir teisingos informacijos nepatikimuose šaltiniuose. Gerai, ačiū, prašau. Tiesiog rankraščiai nedega ir mes visi atsimenam, prieš rinkimus šitas Bartoševičius šitaip gyrėsi ir didžiavosi ir čia va tiesiog dabar išlindo galai, kur vaikus mūsų, anūkus stumia šitą visą šaiką. Prisiminkim, kad jie net nesislėpė konservatoriai, kad jie atsisakė savo konservatoriškos linijos, nes konservatizmas iš principė tokia kaip politinė ideologija remia tradicinę šeimą, prigimtinę šeimą, jie už krikščionybę, už pamatinius, istoriškai tūkstantmečiais susikloščiusius santykius ir vertybės. Tuo tarpu šitie mūsų konservatoriai, vadinami Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų veikėjai seniai jau nukrypo į komunistinės, leftistinės, absoliučios tokios agresyvios kairės ideologija, bolševikinė ideologija, seksualizavimas, tvirkinimas, narkotikai ir visa kita. Ir jaunieji konservatoriai štai net savo logo pasikeitė pagal šitas spalvas. Jie tiesiog jau yra šitos, kaip sakyt, vat, kompanijos, jie lyderiais nori būti. Tas pats yra ir su jaunaisiais socialdemokratais. Socialdemokratai apskritai, pradedant Aušrinę Pavilioninę, jau seniai pasakoja, kad jie yra tokie ir jie yra elitas ir avangardas ir patys su šitom spalvotom vėliavėlėm išsidažę, išsistaipę, seniai skraido, vaikšto ir dar jų lyderė socialdemokratų. Tiesiai išviesiai, kaip beje ir Gabrielius Landsbergis pasakė, kad vienalyčių asmenų, kaip sakyt, santykių įteisinimas ir vestuvės, tai yra super, jam kaip nepriklausomybės atkūrimas. Ta pati sako ir socialdemokratė Blinkevičiūtė, kad jeigu jinai būtų Seimo narė, jinai balsuotų už vienalytės sąjungas. Jinai už tai balsuotų. Klausimas, tai kuo tada skiriasi socialdemokratai ir save vadinantis konservatoriai? Nieko, absoliučiai viena šaika, tik dviem skirtingais pavadinimais. Ta seniai mes sakėm ir dabar šitie įrodymai tokie akivaizdus, kad nematyti jų gali tik tai aklas. Tai viena ir ta pati leftistų, sorošo finigiukų, sorošinių visų šitų, grubiai pasakysiu, šaibų šeriami iš fondų valstybės, greunantis veikėjai. Sorošas sugriovė labai daug valstybių ir greuna toliau išskyrus tos, kurios turi stuburą, kurios stipresnės, tai Lenkai atsispardė, Vengrai atsispardė, Slovakai atsispardė. Čekai spardosi labai aktyviai, italai atsispardė ir labai daug valstybių suprato, kad jie buvo durninami, kad juos tiesiog griovė iš vidaus Sorošo pinigai ir net Sorošo apskritai išvijo visus fondus iš savo valstybių. Dėl to, kad suprato, kad tai yra greunama iš vidaus už kažkieno svetimus milijardus, greunama istorija, greunama prigimtinės pamatinės vertybės, valstybė. Greunama ir naikinama iš vidaus. Dvi tipo opozicinės partijos veikia iš vien. Ir manau, kad čia jau per daug akivaizdu, kad kas nors tą galėtų paneigti. Juk negali dviejų skirtingų ideologijų lyderiai. Tai
kaip vienodai duoti į vieną LGBTistinę dudelę. Tai tiek šiandien iš kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrėjote, dėkuoju visiems, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad paremėte visą mūsų komandą. Ačiū jums visiems už bendrystę, už tai, kad siunčiate mums įvairiausią medžiagėlę, nuotraukėlės, video medžiagėlę. Mes viską paviešinsim. Jeigu taip greit ir nepaviešinom, tai dar nereiškia, kad viskas pamiršta. Mes įlidam kartu sugrupuojam su kitom artimom temom ir vienu metu viską parodom. Ačiū jums visiems, kad dalinate šito video su kitais. Prisiminkime, per bet kokius rinkimus niekada nebalsuotų už socialdemokratus, Tėvynės Sąjungos Lietuvos krikščionis demokratus, liberalus ir to labiau nustipusią jau Laisvės partiją. Visiems gerų dienų, ate!